Sveiki, bičiuliai. Šiandien pradedam nardymo turą. Tai visus čia surinkamus. Ir apiplauksim kelias lokacijas, kaip sakė kapitonas. Vanduo žiauri fainas. Iš tiesų primena man Atlantą, nes kai buvo paskutinis etapas prie Bahamų, tai būtent tokiu vandeniu aš pats irklavau. Buvo tokia atkarpėlė poros dienų. Tai čianais taip maždaug yra 3 metrai. Gal net bus dar mažiau, nes žmonės matau vaikšto vandenyje. Bet realiai jo, toksai, šitas jau toksai per šviesus, bet tas, kur buvo toksai truputį labiau žalės, tai 3-4 metrai, aš jau net pagal vandens spalvą galiu pasakyti, kiek metrų gilių yra. Bet čia jau labai šviesus, tai jo, matosi žmonės vaikšto, tai čianais pasižiūrėsim rykliukų, bandysim surasti. Thank you.
Viskas, paliekam. Paliekam šią lokaciją. Žiauri geras. Taip tik iššokau. Really good. Imagine we cross a big shark like a tiger shark. My god. Rykliai, aplinkui. We're gonna check to see the eagle ray there, huh? Uh-huh. Yeah. But for that, you can use the fins. But we're gonna check first if there is there. After that, we can use the fins and keep, you can go in one by one with them, huh? Okay. Okay. Ir tos rajos. Sakė, iš apačios svarbu neliesti rajos, nes gali įčiūpti tavo pirštus. Bet iš viršaus tai drąsiai. Ir panašu, kad joms patinka, nes va, aplinkui, aišku, čia tie žmonės pastoviai plukdo turistus, tai jau ne, jie net atpažįsta vienas kitą. Tos rajos tai ir nebėga, tai joms patinka. Tai žiauri, faidai, eina savo. Matot, kiek turistų susirinkę. Visi taip pačiai lokacijai plaukėjo. Tai ten ir rajos, ir rykliai tokie irgi patenkinti, aplinkai visur sukasi. Žiauri fainai. Dabar plaukėme kitą lokaciją. Ir fainai akvalangai, ta prasme. Matymas geras ir guma labai minkšta, tai labai gerai aplinkui veidą plimpa ir nepraleidžia vandens. Tai malonu. Thank you.
plaukiam koralų pažiūrėti. Tai į seklę vietą. Galima tiek įgėlti. Nu ką, paplaukėjom, panardėm, faini, faini koralai, žavyčių, gražu. Daugiau kateriukų prisistatė, čia prie vieno prisišvartavom. Tai, nu jo, sako, kaip viena taisyklė pagrindinė, tai kad nelipkit ir nelieskit koralų, tai tik tais orelę plaukėjom, bet šiaip fainai. Kiten nuplaukiau. Sakyčiau, geras turas. Daugiau mažiau pamatėm. Oras geras. Tai kaip supratau, tai visgi čia mes yra šaltasis sezonas. Jo, nes labai įvairiai. Vieni vietiniai taip sako, kiti vietiniai naip sako. Google'as dar kitaip sako. Tai pagal tai šita, sakykime, vasara, tai čia yra jų žiema. O mūsų žiema yra jų vasara. Tai, sakykime, Kalėdos, naujieji metai čia turėtų būti kaip ir geriausias sezonas. Nu bet, va matot, kaip šalta.
jų šaltuojų sezonų. Dabar jau plauks man gal į uostelį, namo. Tai jo, kaip ir sakė, gavosi čionais 2,5 valandos turas. Tai jisai man kainavo už online perkant 98 eurai. Tai čia toks vienas pigesnių, kiti brangesnė eina jau. Na, priklausomai nuo agentūros. Jau čionais visai nemažai yra. Kas siūlo va tokius nardymus, žvejybas, džetskius. Šiaip žiūrėjau žvejybas, jeigu lagūnoj, tai lagūno, aš kaip suprantu, be išplaukimo į atvirą vandenyną, kuris yra ten, tai lagūno žvejyba maždaug, nu, priklausomai, ar nuo grupės, ar privatus. Bet aš niekaip negavau prisijungti prie jokios grupės žvejybai. O privatus, tai maždaug nuo 500 iki 1000 eurų. Už žvejybą, nu, man vienas pasiūlė žvejybą deep sea, nu, tai atviram vandenyne, tai buvo 800 eurų. O lagūnoje 500 eurų. Bet jeigu prisijungtum prie grupės, tai tikrai pigiau būtų, bet tiesiog nebuvo laikų. Saugusi vietovė. Mano namai čionais priešais. Nu ką, viskas. Turas baigės. Fainai. Everyone with fingers. Nu, vaizdas tikrai neblogas. Wow. Kosmosas. Atvažiavau čia į Bora Bora Beach Club. Taip pat kaip ir turbūt ir klubas, bet ir restoranas. Dabar kadangi diena, tai o aš tik tai su dviem bliudeliais pusryčių ryte ir po nardymo, tai jau alkana žiauriai. Tai atvažiavau, galvoju pažiūrėsi, kokias per kainos ir ką turi iš maisto. Tai sashimi, tuno, 3100. 25 eurai. Tai taip boriškos kainos, sakyčiau. Ir iš desertų, kas yra, tarkim, tiramisu, 1700. 14 eurų tiramisu. O kava, longas, 400. 330. Na, bet čia biški sudėtinga ir skaičiuot, kai atskrendi į Bora Bora. Kažkaip iki čia nebuvo kažkaip davažiavęs, bet matau, kad vaizdas perinis. Ir kai plaukėm, galvau, paklausiu kapitono ir aš nujaučiau, kas yra, ir paklausiu ir atsakė tą patį.
kai aš sakiau jums ir filmavau, kodėl yra visos, visi kateriai, visi jetskiai pakelti nuo vandens ant virvių, tai yra dėl to, kad kaupėsi kriauklės ant dugno. Ir tiesiog jos greitai kaupėsi ir paskui valyti yra sudėtinga ir daug laiko atima. Tai todėl jiems paprašiau yra, kai nustoja plaukėti, jie susisuka tos ratus, kateris pasikelia virš vandens lygio ir saugu. Nes turbūt, kad jo, vanduo šiltas ir čianais greitai tos tom kriauklytėm apauga dugnas, automatiškai greitis krenta ir reikia valyti. Tai va dėl to jie visi kelia iš vandens tos katerius. O du šiaip žiauri lupasi nuo nugaros, čia kai nudegiau, tai dabar jau prasidėjo lupimaisi. Kavutė pristatė. Nu ką, bičiuliai, už tą neilgą, bet gal kokybišką gyvenimą. Už jūs. Ir dabar kaip tik atsidariu Instagramą. Gavau klausimą iš sekėjo, jei būtų smagu daugiau info apie kokias kainos iš vietinių nuomotis jachtą ar katamaraną su kapitonu. Brangu. O, merci. Thank you. Damn. Čia tas, kur sakiau, 25 eurai. Lengvačkai gerai atrodo. Ir porcija gera. Nu, apačioje daržovės. Tunas, padažas, kečupas, bulvytės, nu, 2,5 eurų šiaip, ką aš žinau, Palangos kaina turbūt, gal čia visiems atsibodo, kad aš viską lyginu su Lietuva, bet, nu, lietuvis esu, tai, ir kai paklausau, paskaitau, kaip visi skundžiasi lietuviškom kainom, tai galvoju, gal aš į temą dar biškį prisijungsiu, aš gyvenime nemėgstu skūstis, tai, nesiskūsiu, tiesiog palyginsim. Ir jo, tai vat klausė žmogus dėl tų katamaranų ir jachtų su kapitonu. Šiaip apskritai viskas, kas susiję privačiai, nes aš kaip supratau klausė apie privačią jachtą su kapitonu, tai yra brangu. Sakau, žvejyba maždaug, sakykime, tarp 500 ir 1000 eurų čianais pažvejoti. Čia mes, kai Miami žvejojom, vat jūrą išplaukėm, tai mūsų komandai, mums lietuviams, pusdienis irgi kainavo apie 1000 dolerių. Tai jo, čia tokios turbūt tarptautinės kainos. O kas liečia grupėse, išplaukti ar panardyti ar panašiai, tai faktas pigiau, tikrai pigiau, kelis kartus. Tai nežinau, šiaip nuomotis katamaraną, čianais boroj, su kapitonu. Nu, vėl reikia paklausti savęs, kokie tikslai. Ar tiesiog pamatyti, kaip atrodo boroj iš šono, iš vandens, ar panardyti, ar tiesiog pasimėgauti ant vandens laiku. Tai gal tada reikėtų tiesiog Airbnb pasiimti tam pačiam katamarane. Turbūt jame nelabai, gal ir galėsi plaukėti, nors nežinau, reikia turbūt tartis su kapitonu. Bet kaina bus tikrai kelis kartus pigesnė, negu tiesiog išsinuomot katamaraną su kapitonu. Šiaip boroj kom garsėja, tai savo juodaisiais perlais. Tai perlų parduotuvių, va, kokios 7, gal net 10 perlų skirtingų parduotuvėlių, suvenyrų. Tie perlai nėra visiškai juodi, bet nu, jie skaitosi juodieji perlai ir čia nes garsus šitas kraštas juodaisiais perlais. Tas momentas, šiaip tai gražių dalykų yra visokių medinių raižinių, panašu kaip ir Zelandijai kai kas, bet problema yra ta, kadangi aš vis tiek grįšiu į Zelandiją ir Zelandija yra labai griežtai su visais šitais, sakykime, gamtos dalykais, tai visokios kriauklės, net medinė juvelyrika ir panašiai, ir tie patys perlai nieko neleidžia įsivežti į Zelandiją, tai iš manęs atimtų. Tai nieko negaliu pirkti. Jo. Tai reikia iš tiesų svarbu žiūrėti per kur skrendi ir kokie to šalies įstatymai, nes atsakau, jeigu skrendat į boroj per Zelandiją, tai
gali būti problemų paskui su gražinimu ir atsiskraidinimu tų daiktų. Ir tiesiog suvenyrų. Jeigu žiūrint taip iš biudžetinės pusės į Bora Bora, nu tai kur gali sutaupyti, tai nu, kaip bilietus gausit atskristi, taip jau gausit. Tai kas liečia gyvenimą, tai tikrai galima sutaupyti surandant kažkokį bookingą ar Airbnb už ten 60, 80 eurų, 100 eurų, 120 eurų už vieną naktį. Tai tikrai tą galima surasti paieškojus. Tai čia jau sutaupote, negu jums kažkokį... Nes manęs visi klausia, o iš kokio resorto, iš kokio viešbučio esi, sakau, ne, aš Airbnb pasiėmės. A, nu, sako, saving money, jo, sakau, ta prasme, nu ką man švaistyti pinigus ant miegojimo. Ir tas dalykas, kitas dalykas, nu, turbūt reikėtų tada neit visiškai į restoranus, kavinės. Nepirk tokio maisto. Yra parduotuvių, keli tokie prekybcentriai. Aišku, maistas brangesnis negu Lietuvoj. Bet, nu, tiesiog pačiam gamintis, tai tą irgi būtų galima sutaupyti. Ir jo, pramogos tada būtų tik tais turbūt paplūdimys. Pasigulėjimas paplūdimiu ir gal palipimas kažkur į kalvelės, jeigu neimant jokių pramogų, taupant biudžetą. O kas liečia, sakyčiau, vat, snorklingą, nardymą ar tą patį jetski palakstyti su vandens mocu, ar dar kažkokį turą vandens, ar valtelį įsinuomoti. Tai taip saugiai užsimetant sumą, tai kiekviena turbūt pramoga žmogui, taip grubiai nuo 100 iki 500 eurų. Tai iš tiesų reikėtų nusimatyti, kokių atrakcijų norit per tą laiką ir tada automatiškai savo biudžetą įsivertinsit. Bet mano toks kuklus patarimas, čia nais atvykus, pamirškit visus savo darbus visiškai ir nesistengit visko suspėti. Nu, nenuėjai tą turą, nenuėjai, pagulėjai, paplūdimi. Nu, čia grinai tokia knygos skaitimo ir vandens pramogų zona. Tai jeigu esi tavo atostogos turi būti tokios labai aktyvas, tai čia biškai gali būti sunku su tuo. Gali būti aktyvas, gali plaukyti, lakstyti, sukaituoti, nu daug ką gali daryti, bet tada ir kešo reikės daug, tikrai daug, jau taip šimtukais. Tai, nu, reikia pasverti. Tai žodžiu, čia užsišnekėjau, dabar paragavim. Skanu. Iš kitos pusės, jeigu tiek atsibeldi per pasaulį vidurį ramiai vandenyną į Bora Bora ir neapsilankyt karts nuo karto restorane ir šokos pramogos neimti, vėl toksai. Aišku, aš suprantu, tas žydras vanduo įsitraukia, bet yra ir daugiau pasaulio vietų, kur turi tokį patį žydrą vandenį ir gal jas biškai pigesnės. Tarkim, Bahamai. Arčiau tikrai, gal dar kažkas, nežinau, nelabai aš domiuos tokiam pasaulio vietom, tiesiog žinau, kad šiandien Bora Bora arti Zelandijos, tai let's go. Va, savo taip ir plauki. Pagrindinis paplūdimys Boros Boros ir nu dar turi va tokių nedidelių paplūdimių jie, bet pagrindas tai čionais, o paskui visur kitur tai taip po truputį to smėlio taip yra tam tikrose zonose, bet nėra kad toksai kaip didesnis plotas, tai nėra taip kad galėtum pilną tų paplūdimių rasti. Daug kur vanduo tiesiog taip eina ir iki pat pakrantės telkšo, tai nu, nėra net kur išsities rankšlošio. Tai kartais reikia truputį pavažiuoti, bet kadangi atstumai maži, tai nėra problema. Čia jau toksai jo, pamiršau tik pavadinimą.
ką, vakaras atėjo. Saulė nusileido. Tvarkingai. Nuo 6 ryto. Mano mango. Noksta. Gal kažkiek minkštėjo. Dar reikia. Rytoj turbūt bandysiu valgyti. Kai nusilupo. Plotas. Ten irgi ne kažką atrodo. Krūtinė tai dar. Maži taškiukai. Bet čia tai kaip koksai ligotas. Čia biški mažiau. Turbūt taip nieko nėra buvę. Na bent nebeskauda nieko. Viskas. Bet jo, dabar lupimuose etapas. Rytoj išsinomojau valtelę paplaukėti. Nu, su varikliu. Tipo self, tai ta prasme vienas išplauksiu. 4 valandom. Tai biški paplaukiu čianais aplinkui, pal kokią negyvenamą salą išlipsiu. Jeigu pavyks. Nes vis tiek koralai gan plačiai čia įsimėtę. Tai ne visur taip paprastai galima išlipti į tą salą. Tai jo, rytoj toksai bus turiukas su valtelė. Patyrinėsim aplinkui, kiek pavyks. Ir jo, tai manau, kad šiandien diena užbaigta. Ačiū, kad žiūrit. Ačiū už klausimus, malonu ir gera. Ir susitiksime kitame vloge. Iki bičiuliai. Jau.